Labas vakaras, čia dviračio žinios, pradedam prieš rinkiminę savaitę. Sveiki, rinkimai sekmadienį. Taip, jeigu neapsisprendė, tai visą savaitę labai įdėmiai žiūrėkite mūsų laidą, negal pamatysite, už ką labai nenorit va balsuoti. Rinkimai sekmadienį, o šiandien turim aktualesnių reikalų. Korona parodė, kad jai nėra jokių ribų, nėra jokių raudonų linijų. Jam apačius galingiausius. Jumis čia apie Donaldą Trumpą? Apie Šarūną Jasikevičių. Rinkimai ir virusai niekur nedings. Tai gal siūlyčiau pereiti prie svarbiausio šios dienos reikalo. Šiandien spalio 05 švenčiama svarbiausia diena. Tai yra mokytojo diena. Ir mokytojo veidas yra tas, kurį net per karantiną, kaip sakant, esame priversti matyti. Žmogus, kuris dalinasi savo žiniomis, savo patirtimi, savo metodinė medžiaga. Mokytojas tai žmogus, katras vaiką palydi į suaugusiojo gyvenimą. Ir už tai gauna tik nedidelį algą. Todėl šiandien sveikiname visus mokytojus ir visas mokytojas. Ir fizinio lavinimo taip pat. Ir linkime ne tik, kad algos ir prestižo, bet ir kad švietimo ministerija neįsikrausti tai tokį pastatą, kuriame langai yra aukštai. Ačiū tau, pedagogikė. Gal dar ant to pačiu ir policininkus pasveikinam, nes šiandien angelų sargų diena buvo kaip ir... Ne. Nu, tada šiandien laidoj žiūrėkite. 13-oji pensija pripažinta 8-uoju pasaulio stebuklu. Ekspertai vieningi. Rinkimų debatuose kol kas pasirodė geriausiai veido skydelis. Ministras Veryga permokėjo už medikų mokymus, nes sveikata brangiausias turtas. Maudžeriai, gal turit kokių stipresnių raminančių preparatų paskolinti? Neturiu, nes raminuosi dažniausiai meditacija arba alum, arba meditacija ar alum. A kas jumis taip neramina, kad vat reikia stipresnės chemijos? Ne man, senelis Stribas sužinojo, kad senukams bus sumokama 13 pensija, tai pasidarė mandras kaip gandras, pradėjo visiems namie nurodinėti kaip koks milijonierius. Tai jai kiti vaistinė neraminamųjų pirkti? Nu teks matyti, kažkaip labai neramu, kad iš tos 13 pensijos labiausiai praturties farmacininkai. Ramūnai, tu tik giliai įkvėpuok. Įkvėpk, iškvėpk, įkvėpk, iškvėpk. Tik nieko nedaryk, giliai įkvėpk. Ir iškvėpk. Tai tik eilinis priešrinkiminis priepuolis, Ramūnai. Dabar svarbiausia, tu neik prie kompiuterio ir nieko nerašyk. Jau ir taip Facebook'e per daug apie kitas partijas prirašėjai. Apie jau visus visko prišnekėjai. Po rinkimų nebeturėsime su kuo sudarinėti koalicijos. Agnutė! Agnutė, palaukit, prašau. Jėzus Marija, kad jūs čia stovite kaip gerai, nu va, kad gerai nebėgat nuo manęs. Aš neatsakomybė esu. Žinote, aš labai norėjau su jumis pasikalbėti. Aš patie kaip uždėsta, nu. Atsiprašau, nebūkime laukinės, gal atsisėskime ant soliuko. Aš kaip tik norėjau pasikalbėti. Nu, matot, jūs labai jau čia jau greita. Na, koalicijos kadencijos liko ne apie tiek daug, tai bandau viską paskubomis suspėti. Aha, supratau. Opa! Nu, aš labai norėčiau jums padėkoti už būsimą 13 pensiją. Gali dabar nedėkoti, ačiū, viso gero, tiesiog ateikit spalio 11 rinkimus ir atiduokit savo balsą, ačiū visą. Bet Agnutė, yra viena problema. Aiškinu, mes vyresni žmonės esam ganėtinai prietaringi. Matot, 13 yra nelaimingas skaičius, velnio tuzinas. Šiaip tai 13 yra mūsų... rinkimų sąrašo numeris, todėl mes jums ir siūlome 13 pensiją, kad jums 13 skaičius galvose užsifiksuotų neurolingvistinis programavimas. Ai, kiet sau, nu gal 13 ir yra jūsų numeris, bet žinokit, aš jums drąsiai sakau, kad mes senjorai esam prie tokios velnevos nepripratę. Aš turiu pasiūlymą. Klausykit, gal padarykime 14 pensiją, va? 14, sakot, nemanau. O aš jau pritariu. 15 būtų toks apvalesnis skaičius, ką? Ne, taip supratate mane. Aš turiu omenyje, kad 13 pensija yra kaip ir proginė kalėdoms, naujiems metams, tokia proginė šventinė pensija. Aš čia jums visiškai pritariu. Jėzus Marija, kaip būtų gražu. 14 pensija. Vasario 16. Viešpatė, kaip patriotiška, ką? Tiesą sakant, aišku,
14 pensija jau būtų žymiai geriau nei konservatoriui neužmirštuolės. Bet jeigu jau duodate papildomą vasario 16 pensiją, tai kodėlgi nedavus kovo 11 nemažesnį patriotinį šventę, a? Bet jau tai būtų 15 pensija. Taip, aišku. O 16 mes paminėtumėm velykas. 16 pensija? Tai ką jūs jau čia augnutė? Norite pasakyti, kad velykos jums ne šventė? Tai šventė, žinoma, kad šventė, tačiau... Tačiau galima ir gegužės pirmąją atšvesti atskirą pensiją, a ne? Bet čia darbo žmonių šventė. Tai teisingai, Agnutė, šaunuolė. Einam chronologiškai. Kaip tampama yra pensininku? Būnant ilgai darbo žmogumi. Todėl pensininkam čia yra daug didesnė šventė negu darbininkams. Palauk, tai dar ir gegužės mėnesį išmokėti pensiją. Ir gegužė, kaim ir birželį. Ką birželį? Nusiraminkit, dievuliau, tu mano, už Jonines. Taigi nėra Lietuvoj nei vieno pensininko, kuris nepažinotų kokios nors Janinas arba Jonų. Nu, arba pats yra Jonas arba Janina. Čia jau 18 pensija gaunasi, jeigu aš gerai skaičiuoju. Viešpatie, nu, tai jūs tobulai skaičiuojat labai gerai. Skaičiuokite dar Mindauginės. Liepa 6. Valstybės diena, kam čia ne šventė? Šventė, bet... Ką, bet, nu, ką, Žolinės irgi Rugpjūčio šventė nuostabi. Bet jau ne tokia didelė, bet visgi nuostabi. Žinote, mes tikrai Žolinio proga papildomas pensijas neatsisakytumėt. Va, Janinai, dar žinot, aš tą pirkčiau dar trauktinę šlapeką. Ne, apie tai kalba. Pagaliau galbūt tai taptų tikra šventė, va. Bet čia taip išeina, kad 20 pensijų per metus. A, tai čia dar metai nesibaigia, Agnutė. O rugsėjį, kai būtų gražu, dar viena pensija. O rugsėjį, kodėl rugsėjį? Rugsėjį nėra jokių švenčių, gal tik rugsėjo pirmoji ir viskas? O dar ir ne viskas. Šilinės. Rugsėjo 8. Ir dar diena be automobilio. O žinokite, daugumą pensininkų be automobilio. Na gerai, bet jau spalį tai tikrai nėra jokios papildomos šventės. Ha! Pagyvenusių žmonių dienas, spalio 1. Opa! Tai dar pasakykit, kad ir lapkričio 1. Esat nusipelnę papildomos pensijos. Žinoma. Paminėkime, kad mes pagyvenę stovim vieną koją karste. 23 pensijos per metus. O mokėtumėt, pavyzdžiui, 24, ne? Ir ją išmokat grinai prieš kučias, a? 24 pensijos per metus, tai čia gaunasi po 2 pensijas per mėnesį. Padvigubintumėte pensiją, nu? O kokia valdžia šito nenorėtų, ypač prieš rinkimus, a? Čia per daug. Kto čia per daug? Labai jau daug progų praleidau. Na, skaičiuojam. Ras, pelenų diena, a ne? Rudens ir pavasario lygediniai. 2. Boso diena. Simajūdas, Želiauvynas, angelų sargų, policininkų diena. Opa. Popa, paskutiniams nepriklauso. Kaip tai ne? Daugiabučių pensininkai rymo prie lango ir veikia kaip vaizdo apsaugos kameros. Žodžiu, jeigu norite gauti pensininkų balsus, aš jums detaliai viską pristačiau, ką reikia daryti. Nu, nebetrukdysiu. Kažkur tai labai skubėjate. Nu, tai ir skubėkite. Skubėkite, tai ir būsi pirmas. Ateknut. Viešpatėtum. Brais! Alio, Ramūnai, dabar aš panikuoju. Mes su tą 13 pensiją atidarėm. Pandoros skrynė ir radom ten pansodros skylę. Įkvėpti, iškvėpti, įkvėpti, iškvėpti. Žinokit, Sūrskė, esu pasipiktinęs, vat, Europos Sąjunga. Aš jūs pagaliau praregėjot, aš jums 100 kartų jau seniai esu sakęs, kad Europos Sąjunga yra ta pati Sovietų Sąjunga, tik su daugiau gėjų. Ne, žinokit, aš esu pasipiktinęs Europos Sąjungos veiksmais dėl Belarusijos. Kas papiktino, kad Europos Sąjunga mažai pasipiktina? Ne, aš dėl sankcijų. Žinot, paskelbė sankcijas čia 40 Belarusijos pareigūnų. A Lukašenkos tarp jų nėra. Nu jo, čia kaip... Alibabatika ir 40 plėšykų, tik tai 40 plėšykų be Alibabatikos.
Ar solidarizuosite su manim pasipiktinimo akcijom? Ne, žinokit, ne. Europos Sąjunga su tom sankcijom, žinokit, viską teisingai daro. Čia buvo pritaikytas Paksiaus precedentas. Paprašysiu paplėtoti jūsų mintį. Kaip jūs puikiai žinote, kas nekartą buvo įrodyta, kad Paksius buvo nekaltas, kalta aplinka. Nu, buvo tokia populiari teorija. Bet kai prasidėjo apkalta, kas buvo išpridolintas iš posto? Aplinka buvo išpridolintas? Ne, aplinka nebuvo išpridolintas. Paksas buvo išpridolintas iš posto. Ir tai buvo sukurtas Pakso precedentas. A, tai palaukite, kur jūs čia matote paralelę su Belarusija? Europos Sąjunga ėmėsi Lukašenkos aplinkos. Lukašenka nekaltas, aplinka kalta. Reiškia, iš posto bus išpridolintas ponas Lukašenka. Pakso precedentas. Tai tikite, kad Pakso precedentas suveiks? Nu, Pakso tai suveikia. Nu, šiaip panašumo. Gal tikrai ir yra, žiūrėkit. Nes tik Paksas, aišku, su tuo vertaliuotu be automato skraidydavo. Paksius turėdavo labai skanę saldainės tokias, ant kurių kietos tokias buvo, ant kurių užrašyta Paksas kietas riešutėlis. Aš jums tik priminsiu, kad Lukašenka save irgi vadina kietą riešutėliu. Nu, tikrai kartojasi Pakso precedentas šitą. Gal grįžtam prie Lukašenkos. Tai kaip jūs pats prognozuojat, kaip čia visą tai jam baigsis? Kaip ir Paksiui. Bus totali tautos užmarštis. Net tik laidotuvės nieks nesusirinks, kaip ir pas Paksio nieks nesusirinko. Palaukit, kokias laidotuvės gerbiamas Paksas. Gyvas yra? Ką, jūs kažką turbūt čia painiojate? Gyvas? Gyvas, nu. Gal ir gyvas, nežinau tik ar sveikas, bet tik tai niekam nebereikalingas. Visai kaip Lukašenka. Gyvas. Gyvas tik nežinia ar sveikas, bet niekam neįdomus. Paksio precedentas. Ai, priminėt jūs mūsų tą Rolandą prezidentą. Gero savaitgalio. Arba kaip pasakyti Lukašenka, хороших выходных. A žiūrėkit, Lukašenka vat save vadina tokiu kietu riešutėliu. Kaip jūs skaitot, koks vat jisai riešutas yra? Pistacija. Pasakyt, kodėl? Ai, ne, žinokit, nereikia. Supratau. Sūrski, vat jūs man kaip politologas, vat galit paaiškinti, kodėl mes debatuose nematome Gabrieliaus ir Ramūno? Landsbergio ir Karbauskio? Taip. Čia Karbauskio kerštas televizijai. Įsivaizduokit, kas būtų, jeigu gyvą eterį suleistume Ramūną, Karbauskį ir Gabrielių Landsbergį. Nu, tai čia būtų kova be kovos be taisyklių, bet tai kaip žmonės žiūrėtų. Nu, tai už tai Karbauskis ir nesutinka, kad dovano televizijai reitingus gerus. Nu, jis ne už ką. Nu, va, čia kaip tik šita vieta ir bus. Jo, nu, man atrodo, operatoriau, šią savaitę apie nieką kitą nekalbėsim, tik apie rinkimus. Sekmadienį juk balsuojam, you know. Tai gerai, netemkim į naktį ir pradedame. Sveiki, tarp jūsų laida, tarp mūsų mergaičių. Ir leisiu pajuokauti tarp trijų berniukų. Gerai, surimtėkime. Taigi, tarp mūsų mergaičių, sekmadienį vyks rinkimai į Seimą. Kam atiduoti savo balsus, mes turėjome atsakyti savo žiūrėdami politikų debatus. Bet juk ten nematėme nei Skvernelio, nei Gabrieliaus Landsbergio, nei Karbauskio. Taip. Ir mums į klausimą atsakys į visus šitos klausimus Ingrida Šimonytė, kuri niekada nevengia atsakyti vienintelį į visus klausimus ir esame girdėję, kad vat būtent čia ji kažkur ir vaikšto visada. Ir gerbiama Ingrida, norėjau jūs pakalbinti. Labą dieną. Čia televizija. Taip. Nu, žinokite, aš truputį vėluoju, nes debatai užtruko, tai turiu eiti. Kur vėluojate? Į kitus debatus. Mes kaip tik apie tai ir norėjome pakalbinti jūs būtent apie debatus. Nu, žinokit, apie debatus kalbėti tai yra dar blogiau, negu kalbėti per debatus. O tai jūs neatsakysite mūsų klausimus? Nu, atsakysiu, jeigu jau televizija klausia, tai jau atsakysiu. Jeigu jau pasiryžau užtverti rinkimų kampaniją, tai jau atlaikysiu, jau ką darysiu. Nors dabar tie debatai tai tapė kaip TV projektas. Tik nešokame, nedainuojam, o debatuojam. Trūksa tik komisijos su vaikais, kad balus dalintų po kiekvieno pasisakymo. Bet aš jums pasakysiu, LRT debatai gimdo naujas žvaigždės nemažiau negu Lietuvos balsas iš politikų. Pavyzdžiui, ta Neandrė iš Liaudies partijos taip išgarsėjo. Na, dar pažiūrėsim, kas laimės Lietuvos balsą sekmadienį. O sakykit, kas sunkiausia yra tuose debatuose? Na, yra du dalykai labai sunkus. Tai vienas dalykas, kad skidelis labai rasuoja. Ir antras dalykas yra labai sunku neužmigti, kai kiti kalba.
O sakykite, nu tiesiog nėra Lietuvoje debatų kultūros, ar ne? Ne, kodėl? Yra. Į debatus pas mus kai kurie, pavyzdžiui, atsineša lasdas, bet jomis nesimuša, tai kultūra kaip ir yra. O sakykite, su kuria partija yra sunkiausia debatuoti? Vienareikšmiškai su Puteikio partija. Jų stiprus argumentai ir retoriniai sugebėjimai? Ne, jie tiesiog pasikelia skidelius ant kaktos kažkodėl ir labai baisu, kad neaptaškytų oro lašeliniu būdu. Žiūrovams keista, kad debatuose nedalyvauja nei Gabrielius Landsbergis, nei Skvernelis, nei Karbauskis. Na, žinokit, jie tarpusavyje tokiais triaukščiais debatais, tai yra debatais, apsidalina, kad, žinokit, dar ir televizijoje nebelieka jėgų. Gabrielius Landsbergis per šiuos debatus apskritai kažkur yra dingęs, tūno kažkur nesiskutęs. Kaip manot, kodėl jis vengia tų debatų? Gabrielius tikrai nevengia, tikrai nesislapsto ir tikrai nori dalyvauti, bet čia LRT kaltė, kad jis neteina į debatus. O kodėl būtent LRT? Prie ko čia LRT? Na, debatai baigėsi pusė 11, o Gabrielius namie turi būti 10 vakaro, pas jos namie tokios taisyklės. O gal galite atsakyti, kodėl Karbauskis nevaikšto į debatus? Na, kiek žinau, Ramūnui partija neleidžia, nes kur Ramūnas benueina, jis visur kalba apie konservatorius ir taip reklamuojamus. O gal žinote, kodėl Skvernelis vengia debatų? Galite paaiškinti? Ne, negaliu paaiškinti. Aš apskritai labai daug ko negaliu paaiškinti, ką daro Skvernelis. Sakykit, gal yra koks nors žmogus, su kuriuo labai norėtųsi padebatuoti? Aš visai nenoriu debatuoti. Kaip būtų gerai, susirankam visi ir patylim valandą. Aš pati tokius debatus maloniai per teliką žiūrėčiau. Nausėda neseniai pasakė, kad Trumpo ir Baideno debatai jam priminė debatus su jumis. Aš neatsistebiu, kaip įdomiai veikia žmogaus atmintis. Man mūsų debatai visai nepriminė dviejų senukų apsižodžiavimų. Įdomu, kurį aš Nausėdai priminiau, Trumpo ar Baideną. Vis neprisiruošiu mūsų prezidentinių debatų įrašų pažiūrėti. Ką aš ten tokio pasakiau, kad net laimėjęs Gitanas ant manęs pyksta. O jūs pati, ką nors naujo sužinojote iš rinkimų debatų? Vieną dalyką. Supratau, kad TSPMI galėtų įsteigti naują studijų programą – debatų moderatorius. Nes dabar moderatoriai žurnalistai daugam nepatinka. Ir nepatinka būtent dėl to, kad yra žurnalistai. Jeigu būtų atskirai paruošti diplomuoti moderatoriai, tai niekas negalėtų atsisakyti dalyvavimo debatuose, nes matai, vedančioji nepatinka. Tai dėkoju jums labai, gerbiamoji Ingrida, už atsakymus ir skubėkite į debatus, tik pasaugokit batus, nes ten yra palaida bala. Čia ant šalia gatvių? Ne, debatuose turiu. Dėkoju. Ačiū, labai ačiū visiems, tikrai labai ačiū, duokit ranką paspausiu. Viso gero. Ačiū jums sėkmės. Tai kągi, tarp jūsų buvo laida, tarp mūsų mergaičių. Nu ką, viskas, operator varom dabar pas redaktorį debatus, kad neiškarpytų viso šito mūsų interviu. Turski, kaip jūs vertinat va tokį dalyką, kad tokia situacija, kad Verygos ministerija čia va pirko mokymus medikams taip brangiai, kad sako, nu ten 24 kart pigiau buvo galima nupirkti? Intinėjai, ko čia tokio? Mokslo šaknis brangius, užtat vaisiai saldus. Mokslo šaknis šiaip karčios. Prašau? Sakoma, kad mokslo šaknis karčios yra, o ne brangios. Nu, taip, bet čia tai tos ant to išeina. Kai šitai brangiai reikia už mokslo šaknis mokėti, jos pato ir apkarsta. Nu, bet vis tiek sutikit, kad ta situacija keistoka, Veryga perka mokymus iš kauniečių, savo buvusio universiteto atstovų, moka jiems beveik po 200 eurų už valandą, kai tuo tarpu Vilniaus universitetas rengia tokius pat mokymus ir jam 8 eurus. Sutinku. Absurdas. Bent kartą dėl kažko vat sutariam. Nu, tikrai negalima nu, taip brangiai imti ir pirkti. Absurdas yra ne tame. Čia ne kauniečiai per brangiai lūpia, o vilniečiai per mažai jamą. 8 eurai už mokymo valandą. Čia, žinot, aš pasakysiu taip. O tu kokio priemgungė parkuoti miesto centrį valandai, tai brangiau kainuos. Nu, bet kaip bebūtų, vis tiek sutikit, kad tas 24 kartų skirtumas nu, yra vis tiek per didelis. Mokymų įkainiai nepaminklas Vyčiui, kad Kaune būtų didesnių tik 3 kartus. Dar pasidžiaukim, kad Veryga nepasirašė sutarties principų 24-7 per pasvirą į brūkšnelį. Pasvirusys į brūkšnelį, atsiprašau, brūkšnelytį. A koks čia principas? Moki 24 kartus brangiau. Bet pasirašai sutartį 7 metus į priekį. O tu dabar gaunasi, kad 24 kartus sumoki brangiau tik tais vieną kartą. Tai viskas šito jums istorijoje, viskas taip yra jums absoliutiškai normalu. Ne visiškai.
Neslėpsiu, kad mane nežmoniškai papiktino tas faktas, kad mūsų minėtiems mokymams nebuvo pasamdytas jūsų nuolankus tarnas. Aš už mokymus jėmu 9 eurus. Už valandą? Valandą, taip. Tai jumis, kaip čia, organizuojat mokymus medikams? Tai aš bet kam galiu mokymus pravesti. Aš esu siauruose sluoksniuose plačiai žinomas kaučeris. Aš esu kur tai tarp Romualdo Mačiulio ir Vadimo Zizo, jūs nežinojot? Nu ir toliau žinokit, mielai nežinočiau. Pirkit iš mane mokymus. Tik jums, kaip jums, tik šiandien 2 eurai už valandą. Kur jūs dabar einat, pelė? Jūs nesuprantat, ką jūs prarandat? Ar jūs suprantat, ką jūs prarandat? Aš jums pasakysiu, ką jūs prarandat. Jūs nežinot, ko mano mokymai yra geri. Jie geri yra tuo, kad jie atveria širdį. Aš kai pradėjau kalbėti apie savo mokymus, aš verkiu. Aš verkiu, nes mano mokymai. Jie tiesia kelius, jie padaro mokesčius, jie atveria širdį. Šitą jau sakiau. Pirkit mano DVD su mokymais. 6 eurai už vieną DVD minus PVM'as. Tu gerai, kad ir nupirksiu, anko aš tą DVD paleisiu dabar. Nuvažiuokit į šitą, nusipirkit pristavkę prie kompiuterio. Per USB. Ar temsta vėl, naktis ar ryta švinta, kaip gera čia ant Širvintos krantų. Žiūriu į trapų atspindį Širvintų, nors neteisingai būtų Širvintų. Čia istorija, kaip dalgis ėjo, ir Želigovskį sumušėm čionai. O miestas vis gražėjo, ir gražysis, ko gero amžinai. Žmogus čia žmogų, švogeris ir brolis, jokia bėda čia žmogui nebaisi. Čia mainė dyti mokės ir čia kuolis, kuriais dabar didžiuojamės visi. Ir gyvenimas gražiai čia einas, ir niekam pykt, ant nieko čia nereik. Štai estrada, iškilo štai baseinas, beveik iškilo, na, beveik. O jei žirgyną garsų prisimins kas, ir lenktynes, legendinės žirgų. Kai važnyčiojo pranas Navalinskas, ir glėbius taurių vežės iš sartų. Ir miške žaliosios namą vieną, dar pastatytą SSSR laikais. Tenai Brazauskas latviams mūsų sienų, per plauką neatidavė kadais. Todėl sakau, naktis ar ryta švinta, čionai gyventi gera visada. Kur kamoliuką mušinėja inta, ir garsis skamba ritulio lazda. Ir paglaus, to klausimas tau sielą, kai tarsi vėja šnapžda tyliai tau. Kaip gyveni, rinkėjau mano mielas, kaip tu geras iš Širvintų žmogau. Ačiū, kad žiūrėjote. Laida šiandien baigėsi. Nu, tik priminsiu, kad rytoj bus naujas dviratis, o sekmadienį rinkimai. Iki pasimatymo.